Топ-спорт. Погрінзіні скав, но жальгерю ремієс. Топ-спорт. Казіно лошима автомати. Рулетія стало лошима і лажибос. Нісей кінгас лошима з галі сукяльці прикласомібі. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Sveiki, Kauno Žalgirio gerbėjai, širdise žaliai balti. Sveikas, Tomai, labas su pergale, standartiškai. Eilinį kartą. Jau iš mūsų juokės komentarų sakė, prasigersiai šiemet, nes daug pergalių turbūt nusimato. Su švyturiu už pergalės visada. Būti įdomu, kaip nusigeriam su nealkoholiniu, bet... čia jau kitas klausimas. Ten yra jau sąmokslo teorijos, eina, kad jie čia gal prisipila tikrą prieš laidą. Šiaip gera idėja, vyrai. Gerai, iškovota dar viena pergalė, 71-62 įveiktas Armani klubas, kuriam šiaip prieš sezoną buvo prognozuota vieta netgi finalo ketvirtė, tačiau dabar Milanas turi bėdų. Apie jas ir pakalbėsim, iš karto norim nuo statistikos. Žiūrint į statistikos protokolą, daug kur Armanis buvo geresni šiose rungtynėse. Jie pelnė daugiau taškų greitose atakose, jie pelnė daugiau taškų atkovoja kamuolius po mūsų krepšių, jie pelnė daugiau taškų po klaidų. Armanis išsimetė rungtynėse net 15 metimų daugiau negu Kauno Žalgiris, klydo beveik dvigubai mažiau, o rungtynės buvo tokios, kad atrodo niekada net nekilo be jo ne Žalgirio pergalė. Kuo tai galėtum paaiškinti? Tai paaiškinimas yra labai... Toksai tiesmukas yra aiškus, gali ką nori daryti, bet reikia pataikyti į krepšį ir už perimtus kamuolius tau taškų neduoda ir už mažiau klaidų tau tų taškų netima. Tai, tai krepšinio pagrindas. Krepšinio pagrindas, tai mes įskylę, gali kokias nori taktinės subtilybės daryti planus, gali nežinau, labai gerai gintis, bet jeigu tu nepataikysi į krepšį, kas Armani komandoje matom, kad yra kol kas labai didelė problema. Faktas, kad tu laimėti negali. Yra kažkiek priekaištų krepšinio profesoriui Ettore Messinai dėl žaidimo organizavimo, nes tarkim ypač pirmoje rungtynių pusėje atrodė, kad gerai žaidžia Armanis. Armanis sukuria daug problemų Žalgiriui po savo krepšiu, Armanis polime randa tuos metimus, tik kad tie metimai daužo lanką ir tiek. Žinai, čia tokia irgi labai yra dviejopi jausmai. Viena atrodo, kad jie įsimeta gerus metimus, susikuria progas, bet kita vertus galbūt ir Žalgiris rizikuoja ties tai žmonėm, ties perimetrai, kur tu nepataikai. Tai vėlgi gali čia, jeigu tu nepataikai, tai tu turėsi tų progų, kiek nori visas rungtynes. Tai čia faktas, kad ir Žalgirio gynyba, manau, buvo taktiškai labai aiški. Jeigu yra komanda galinti pataikyti tik tai iš raudono ploto, vadinamo 3 sekundžių zoną, iš toliau ten metimą eina visi pro šalį, tai faktas... Jiem ir iš to raudono ploto sunku, kai vakar. Nu, ten pataikė pradžioje ir buvo tik tai, kad pataikė tik tai iš tenai. Ten, manau, atrodo, per 5-6 minutės buvo 4 taškai ir vienintelis paskui Pangosas atidarė sąskaitį iš 3 taškų zonos. Bet faktas, kad na, jeigu tu jau esi toks bedantis polime, ką mes matėm, tai aišku, kad ir turbūt tos rizikos yra labai aiškios ir nereikia labai daug čia kažko tai galvoti. Bet kita vertus, mes matėm, kad ir trečiam, ketvirtam kelinį, kai Žalgiris pradėjo labai daug keistis, tai netgi tose mismatch situacijose nei vienas žaidėjas negalėjo be jokios pagalbos užpaustinti nugarą žaidimo į krepšį prieš mažesnės, žemesnės pozicijos žaidėjų. Taip pat galbūt vienintelis Mitro Longas, kur pora, ten 3 tritaškai, jo kažkiek buvo toksai, na, kaip ir mažas šviesulėlis Armani komandoje, bet matėm... Bet ir tai buvo trumpa atkarpėlė. Ta trumpa atkarpėlė ir labai tas svarbus momentas, kad Žalgiris lygiai taip pat, na, nebuvo tuščias polime, nes tada galėjo praktiškai, na, grįž lyginti rezultatą Armanio, tada jau, aišku, ta psichologija galbūt būtų visai kitokia. Ir matėm, kad netgi iš neitų nugarą gali apžaisti žaidėjų, nes individualiai žaidėjai psichologiškai kažkaip, na, matosi, kad visiškai neforma, nepasitikė savim ir nežinau, kodėl čia tokios problemos yra. Čia gali išsakyti, kai tu vidaus nežinai, gali aišku galbūt sakyti, gal kažkiek tai treneris kaltas, na, čia vėlgi, čia yra labai, labai sunku pasakyti, kai tu nežinai, kas vyksta, bet faktas, kad tie žaidėjai kol kas psichologiškai, tiek ta žaidybinė forma yra labai baisi.
Ir kita vertus, na, iš perimetro taip pat, na, neatsirado nei vieno žaidėjo, kuris galėtų padraskyti. Be abejo, jeigu būtų Šeivinas Šilcas, tas žaidėjas yra tikrai individualiai labai stiprus, jisai tikrai galėtų ten draskyti ir mano vienas tų turbūt labai didžiausių netekčių Armani komandoje, bet galima sakyti, kad čia individualiai kol kas ta komanda, tie žaidėjai atrodo labai prastai, be emocijų ir na, mes, sakant, įveikiam krizės ištiktą komandą. Laikus susitikus, ar man iš tikrųjų taip. Malonu pasimtas prieš sezoną neplanuotas, galbūt pergalės, tokias galima jau, tik galbūt tokia jau antroji yra, viena dar iš jų buvo Barcelona įveikta, irgi vis tiek, jeigu strateguoji tą bendrą vaizdą, tai yra pirmo vis tiek, pirmo šalono komandos. Užsiminė šiek tiek apie rizikas, apie tas rizikas kalbėjo ir Arnas Butkevičius po rungtynių, jis taip irgi lyg ir atsargiai sakė, na, kažkiek buvo toks dvejopas jausmas po pirmos rungtynių pusės, nes kaip ir varžovai nieko taškų nepelnė, tačiau daug laisvų metimų prametė, tačiau pats iš karto pasakė, kad didelė pagarba eina treneriam, kurie parinko tą žaidimų planą ir suprask, jie rizikavo prie tam tikrų žaidėjų, aš žiūriu Boxcore Armanio, tai ar įmanoma, kad buvo rizikos taikomos prieš Holą ir Pangosą, nes principe jie dviesi 18 tritaškių išsimetė, kai komanda 31, tai yra didžioji dalis tų tritaškių. Nu, okay, nekrenta, tarkim, šiam sezone metikam, bet jie principe yra metikai. Yra čia normali taktika rizikuoti prieš tą, kuris turi tą bad run vadinamąjį. Ja, tai faktas, kad tu gali tas rizikas paskui pakoreguoti, jeigu tos rizikos nepasiteisina. Faktas, jeigu tu žiūri į statistiką ir Devon Hallas iš 50 metimo pataiko 10, nu, natūralu, kad... Po vakar jau blogiau? Po vakar yra 61-12, tai toliau eina netgi jau dabar ne 20%, jau praktiškai mažiau negu 20%. Gal kokį įdomų sumuš kažkokį rekordų lygos, nu, tarp tų, kurie daug išsimeta metimų, tai taip nesumatė. Ir tie metimai atrodo tokie, na, negalima sakyti, kad tai išpjauna, ten visiškai, tie metimai visiškai, ne, tai, taip sakant, tas rankų suvedimas jau labai prastas yra apie Devon Hallą. Tas Pangos iš viso, jis kol kas dar po NBA na, negauna tokio galbūt žaidybinės, net gauna žaidybinio jausmo, to tokio, kur turėjo tiek žaisdamas St. Peterburgė, tiek žaisdamas galų galę Žalgiryje, tai tikrai buvo vienas iš vedančių žaidėjų. Ir kol kas iš jo na, tikrai nėra, vakar netgi žiūrint į statistiką, yra nulis rezultatyvių perdavimų. Tas labiausiai ir vado, kis metimai gali nekryti, bet tada tu organizuok, žaisk savo pick and roll, kas čia yra, čia vien tik tai tas ritmo tai nebuvimas? Aštuonės rungtynės jau šiandien. Ne, tai faktas, žinai, kad tu gali, kaip sakant, organizuoti žaidimą, tu gali tuos duoti rezultatyvius perdavimus, pat jeigu žaidėjai nepataiko, tai tau ir yra nulis rezultatyvių perdavimų, tai čia labai teorija viskas aiškiai. Logiška. Tai, nu, jeigu tu duodi, vis kaip sakant, duodi tos kamuolius ir čia kaip išulinį, tai čia iš vienos pusės negalima ir Kevino kaltinti, bet faktas, kad individualiai tai taip pat žaidėjas, ne, kol kas dar visiškai nejaučiant savo ritmo ir taip pat kaip ir Devonas Hallas, na, matai, kad jeigu jis prameta vieną metimą ir tie metimai nėra užtikrinti, aišku, kad na, kai kurios situacijos tu geriau galbūt padedi kažkur tai po krepšių žaidėjam, kaip sakant, atsisakai visiškai tų lengvų metimų iš po krepšio, duodė rizikas ant rytaškų ir matėm, kad tas labai pasiteisino. Rungtynių tekmė, tokios, sakyčiau, gal net įtampos prasme, tokios vienos lengviausių rungtynių gal apsvei šiame sezone, ar turėjai nors kažkurio metu jau tokią abejonę, kad blemba Armanis gali perlūšti rungtynės. Buvo ketvirtam kelny vidury kelnio, jie ten sumažinė iki 4 taškų, tačiau Žalgiris labai greitai atsakė irgi savo taškais, tada Armanis vėl užstrigo ir kaip ir baigėsi tos rungtynės, tačiau na, buvo galima tikėti, pats prognozavai pergalę, apie to savo prognozės dar pakalbėsim, aš jau kažkų įtarimų turiu per gerai čia dėlioji. Nenustebino tas lengvumas pergalės? Na, žiūrint taip, faktas, kad Mitro Longas, jisai per 16, per 17 minučių įmetė 19 taškų ir aišku, kai ta gavo ketvirtą pražangą, kai gavo trečią pražangą, jau buvo toks signalas Armani, kad na, nelabai kažką tai gali iš ko sukurti ir faktas, kad tie tokie taškai galbūt lengvesni buvo iš Žalgirio klaidų, jeigu Žalgiris padaro kažkokią klaidą ten perdavimo ar perėmą kamuolį, taip, tada ant to greito puolimo be abejo yra didesnis šansas įmesti ir svarbiausia buvo, kad nedaryti tokių na, vaikiškų klaidų, kur baigtųsi tavo greitajam Armani puolime. Bet poziciniam polimeno aš net nelabai mačiau, per kur galėtų Armani atakuoti. Tai vėlgi,
na, kaip ir mes minėjom prieš tai, ne iš perimetro vienas prieš vieną negalėjo kažką tai sukurti, tie tokie pavieniai tritaškai, jo, jie įkrito, bet vėlgi, na, čia daugiau buvo tokie pavieniai metimai, kur faktas, kad jie kažkada turėjo įkristi, nes, nu, per daug buvo leista, ne tai, kad per daug, bet, nu, tos, tikrai tos rizikos buvo ir faktas, kad, na, įmetė vieną, antrą, trečią metimą, bet labai gerai, kad tuo atveju, tuo momentu Evansas ėmėsi iniciatyvos į savo rankas, kaip ir aš minėjau prieš tai, kad Evansas, kai ėmėsi iniciatyvos, tai buvo faktas, kad kažkiek tai pradėjo piknaudžiauti vienu žaidėjai, kad reikėjo kito, kažkokio bent jau kito žaidėjo indėlio, ten buvo Brazdeikis pataikė dvitaškį ir aš sakyčiau, persilaužimas buvo Arno Butkevičiaus perimtas kamuolys, tada buvo minus 5, tai įsivaizduokim, minus 6 galbūt, jo, minus 6, bet nu, faktas, kad jeigu ten, kaip pavyzdys, gautume ten 3 taškai, būtų minus 3, jau yra vieno metimo rungtynės, kažkiek tai galbūt psichologiškai jau daugiau ir Armani turi tokį turėtų galbūt psichologinį pranašumą, čia aš jau galim burti kažkiek iš tiršių, bet faktas, kad tas perimtas kamuolys ir metimas ir Butkevičiaus iš karto eilė kitoje atakoje tritaškis, tas sunkus tritaškis, manau, ir lėmė tą tokią rungtynių turbūt baigti, faktas, kad kažkiek per anksti atsipalaidavo paskui Žalgiris ir ten buvo... Tai natūralu, kai matai varžovus tokius bejėgius. Nu, bet be abejo, bet čia yra kažkiek tai negali tai to daryti ir tu turi pasimokyti štai, nes kai kada komanda gali bausti. Ir vėlgi, na, jeigu tu iš 13 taškų per 10 sekundžių tau daina iki 5, kai tau Brazdeikiu reikia išlaikyti kamuolį, jis eina greito ir daro kažkokį sprendimą. Tas pas Ulės taip, iš vienos pusės išbaudavo Melį, įmetė tą vieną baudą, bet na, tas prasiveržimas atrodo, kad na, okay, ten buvo ten kaip ir laisvės. 8 atakos sekundė. Taip, ten 8 ar 7 atakos sekundė, na vis tiek, tu gali ten kažkiek tai pabandyti veržtis, bet kokiu atveju, na, tu turi vis tiek sustoti ir ten tas laikas, tos sekundės tiksinčiosios vis tiek yra aukso vertės ir kai kuriais momentais galbūt na, reikėtų ir daugiau palaikyti kamuolį ir atakuoti paskutiniam sekundėm. Kas vyksta su Brandonu Davisu? Jį žiūrint, jis dabar labiau primena personažą iš Space Jam, kur ateiviai talentai yra pavogę, lyg ir kūnas tas pats, žaidėjas tas pats, nieks nesigauna. 2 taškai, 2 reboundai, 1 iš 4 metimų, aikštėje prabuvo tik 12 minučių, nes turbūt savo buvimu tik siutino savo trenerį. Na, kas atsitiko Brandonui Davisui? Žiūrėt, toksai sprendimas buvo, kai jisai bandė ten tokie kaip feikinė handoffą ir už biručio užkliuvo. Žinai, yra labai, aš pats kažkada, kai žaidėjas pajutau ir galima teikti kaip pavyzdžius Kauno Žalgirio komandą, kai prie Šaro atsimeni buvo momentas, kai komanda visiškai nepataikydavo ir atrodo tokia, kaip ir niekas negali, nemoka žaisti, arba tas pats Edgaro Ulanovo pavyzdys. Už praeitų metų, kai mes visi šnekėjom, kad Edgaras, na, absoliučiai atrodo kaip žaidėjas, pirmą kartą išėjęs į aikštelę, nemoka žaisti krepšinio, bet paskui persilaužė. Ir atrodo, viską gali daryti. Ir pataikyti, ir paustinti, ir gintis, ir atkovoti kamuolius, ir prasiveržinėti, numetinėti. Tai čia yra psichologinė būsena, kur kai tau nesiseka, kai nėra galbūt komandoje viskas gerai, žinai, kartais būna, kai tau nesiseka, bet komanda laimė, tai tada kažkiek tave užmiršta ir tau psichologiškai yra lengviau įeiti, nes tu negauni to tokio psichologinio galbūt spaudimo tiek galbūt ir iš trenerio, ir iš vadovybės. Na, tokio jausmo tokio turbūt visai nėra. Dabar, kai tu pralaimi, kai tavo tikslai yra patys aukščiausiai ir kai tu praeini netgi ateini iš aukštesnio lygio, iš Barcelonos, kai tik iš geriausios komandos, pas Pangosas ateina iš NBA ir tau niekas nesigauna, faktas, kad tai praktiškai to pasitikėjimo nėra, atrodo, ir nieko tu negali padaryti ir praktiškai tu visose dalykose, ką tu darai, tu esi abejonėse, kai tu esi abejonėse, faktas, kad tu nu, turbūt niekur ir nesiseka. Nekeiti nuomonės, visiek tiki, kad grįš ar manys į tą pergalių kelią? Nu, aš tikiu, kad grįš, na, per stipri komanda, kad negrįžtų. Manau, aš dar turint omenyje, aišku, su tais žiūrėjais, kurių dabar nėra. Abejo, tai galų kalia ir Datome, ir aišku, ir minėtas Šeivonas Šilsas, tai individualiai labai stiprus žaidėjas, ir jis praeitą sezoną buvo ir praeitą, ir užpėtą, buvo vienas iš komandų lyderių, taip pat Billy Baronas, metikas, kur matėm, kad tikrai reikia tų metikų, kad vis tiek Pangosas yra vienas iš tų turbūt geresnių pick and roll žaidėjų, kuris tikrai gerai skaito situacijas ir manau viskas bus gerai, nauja komanda pripras prie trenerio, aišku, kažkiek tai ta tokia yra
tendencija Ormani komandoje ne pirmus metus į traumatizmas. Matėm, kad ir preitą, ir užpreitą sezoną, aišku, ten buvo galbūt nepasisekė kai kuriais momentais su COVID-u, bet kad ta komanda preitą sezoną ir šį sezoną yra kamuojama traumo, jau kažkokia yra tikrai kažkokia kaip tendencija, tai vėlgi labai sunku pasakyti, ar čia yra galbūt na, tie žaidėjai, kaip pavyzdys Šilsas, galbūt yra jo tas traumatizmas yra kaip žaidėjo, kaip žmogaus didesnis, ar kažkur tai yra sistema bloga, nes nu, jau taip atrodo, tas eina tęsiasi jau ne pirmus metus. Ir panašu, nežinau, gal aišku, iš vienų rungtynių nurašinėti nereikia, bet ir veteranai jau panašu, kad nebėra to lygio, kurie buvo savo pykę, aš turiu menį Kailą Hainsą, Nikolą Mėlį, Voitmanas visiškai irgi neradęs savęs, pakeitęs klubą, na, sunku žiūrėti, iš tikrųjų, ar manį savo norų, jeigu nesu Žalgirių žaidžia, aš jų nejaučiu artimiausiu metu ir tikrai nesigadinčiau nuotaikos. Turnyrinė lentelė, Žalgiris, 5 pergalės, 3 pralaimėjimai, 4-6 vietas dalinasi su Barcelona ir Realu. Gražu žiūrėti tokią lentelę. Feneris pirmauja, vienintelė komanda patyrusi tik vieną pralaimėjimą. Na, o Galiorko įsitaisė Bayernas, Srevena ir Panathinaikosas lietuviškasis, turintis tik po 2 pergalės ir po 6 pralaimėjimus. Tai tikrai daug pozityvo matant Žalgirį tą pirmoje pusėje ir jau nuo kai kurių savo varžovų pabėgusių ir 2, ir 3 pergalėmis. Neprikalbam, dar čia tų play-offų nedainuojam ir finalinių ketvertų, pakalbėsim vėliau. Gerai, standartiškai, kaip ir kiekvienose rungtynėse, apžvelkime žaidėjus, jų pasirodymą vakar ir pradedam, aišku, nuo Kynano Evanso 23 taškai rezultatyviausios karjeros rungtynės Eurolygoje. Net nustebau, kažkaip buvau toks skoreris, negi niekad nebuvo virš 20 sumelės, pasirodo, ne. Asistą padarė tik vieną, toks buvo turbūt labiau šį kartą susikoncentravęs į tą taškų rinkimą. Tačiau šį kartą Evansas toks, va, kokį aš bent jau noriu jį matyti, aktyvus nuo pradžių. Tas jo tritaškis įveida, tai tampa vizitinė kortelė, visiškai jam nesvarbu, ar yra žmogus prieš jį ar ne, aukštai iššokę su tuo užlenkimu dar rankų, nu, sunkiai turbūt net neblokuojamas metimas. Kaip vertini progresą, kalbant apie Evansą, apie jo tą lyderystę? Kaip tik mes šnekėjom, atsimenė prie tose laidose, kad trukdavo labai nuo pat pradžių jo tokio aktyvumo. Tai manau, treneriai tai irgi mato ir tą akcentuoja ir paskutinėse dviejose rungtynėse, jeigu kalbant ir įskaičiuojant ir vakar dienos rungtynės. Tai nuo pat pradžių jis imasi iniciatyvos ir paskutinėse dviejose rungtynėse pačius pirmus metimus jis netgi meta. Tai faktas, kad jau išeina su ta tendencija, su to tokiu ritmu, kad aš būsiu aktyvus visas rungtynes. Tai čia yra... klauso žaidėjas, ne, klauso trenerių, daro išvadas, kas irgi džiugu. Taip, ir čia labai irgi toks niuansas, kai tu ateini į kitą komandą, na vis tiek aišku, kad Maccabi komandoje ta rolė buvo na, ne tokia, kokia visi tikisi iš jo Žalgirį ir ta tokia pradžia galbūt išėjo jisai su galbūt daugiau tokio komandiškumo, kur jisai neskubėdavo imtis iniciatyvos, kuri žaidė daugiau komandą ir matėm, kad na, ir mes šnekėjom ir galų gale ir tas pats ir Kazys šnekėdavo, kad na, galbūt jisai daugiau ir yra imtas, kad tokia duoti Žalgiriui lyderystę, ko Žalgiriui trūko labai prieitą sezoną. Ir aišku, prie to reikia įprasti. Ir manau, praėjo laikas, kad jisai įprato, kad jisai suprato, kur yra jo rolė, kad nieks, sakant, jam nepriekaištaus už galbūt kai kuriais momentais pasiimti tą iniciatyvą, nes to tokia yra jo rolė. Manau, jisai šitą suprato ir aišku, dėl rezultatyvų perdavimų, manau, čia ir tokia situacija gavosi, kad na, daug tikrai momentų buvo, kad gynybas spausdavosi ir kartais nuo Evanso to vadinamo taškai būdavo kaip trečio perdavimo, to ledo rytulio perdavimo, kai jis atiduodavo gerą perdavimą po krepšių, ten ateidavo pagalba, toliau eidavo kažkur tai perdavimas į kitą pusę, tai faktas, kad na, tų perdavimų nebuvo, bet kita vertus. Apsi rungtynėse tik 10 visų perdavimų, tai iš 10. Daugiausiai jų atliko Lekavičius, Brazdeikis ir Rūlė po 2. Po 2, taip, tai faktas. Tai sakyčiau, Evansas ir ypatingai nu, patiko be abejo, kad jis įmasi tas iniciatyvos ir nebijo ir ant greito polimo mesti, kas
kas kartais irgi labai gerai ir žudo tokio priešininką, kai tu ateini ir tiesiai į veidą, tokia meta tritaškis. Man irgi labai... Ten ar baudos norėjau iš pangos, o taip, nu, labiau Evansas ant pangos užrypo, nešilpė tokių niekad? Nu, aš nežinau, čia vėlgi čia tokia situacija, kontaktas gal buvo, gal ir galėjo šilti, bet čia aš, žinai, dėl tiesiaimo čia irgi labai yra... Kai įkrenta nebe taip ir pikta. Taip, ir dar buvo ta situacija, kai 5-4, kai Hansas... Ten kažkas jam atsitiko ir jis liko gulėti baudos aikštelėje ir atrodo, kad na, galbūt toksai protingesnis sprendimas būtų paieškoti to tokio laisvesnio žmogaus, kuris bėga kaip traileris vadinamas, bet jisai, na ką, atėjo šovė, galbūt galvoja, kad na, tuo momentu tas laisvas žaidėjas didesnė tikimybė pasimti kamuolį, atkovoti kamuolį. Taip ir buvo, ne, jis tada nepataikė ir Mato Smitas pataikė. Ne, tas jisai pataikė. Jisai būtent tada ir pataikė tą metimą kaip angosas ten. Bet ir yra logika, turbūt tik varžovų vidurio polėjas kažkur gulinėja, tai tavo poliai turės pranašumą kovoti. Nepataikytų pešaras jas ant suolo. Yra ir taip, yra ir taip. Čia vėlgi, kai sakau, kartais tie sprendimai yra na, logiški, bet tu gali išmastyti taip, kad nu, tuo atveju irgi turi savo argumentų Evansas. Tai, aš mečiau, galvoju, o gerai, aš ištraukiau žaidėją 4-3, sveikis atkovoti kamuolį. Tai čia... Nu jo, ir apie tą jo padidėjusią lyderystę, turbūt galima ir tokią turėti versiją, kad na, jam prireikia laiko tos komandos draugus savo pažintis, kaip pratęs Makabi, kad ir vienas ir kitas gali su to kamuliuku žaisti, na gal neturis iš savęs to tokio jau egoizmo, kaip pavadinti savo naudiškumo. O čia na vis tiek per eilę rungtynių tu pamatai, kad ten pas mus žaidėjų galinčių imtis to kažką kurti, ne tiek ir daug yra. Ir jeigu tu dar pats nepasiūlysi savo paslaugų, apskritai striksta žaidimas, jam turbūt jau atėjo tas laikas, kai jisai pažįsta tą komandą ir nemanau, pastoviai dabar tokį turėtume Evansą matyti aktyvų bent jau nuo pradžių. Nu, tai faktas bus rungtynių, kai nekristėme. Be abejo, bet kažkaip, kai nekrenta Žalgirį, kažkaip išauna, tai vienas, tai kitas, tai trečias. Kitam krenta žinės, tada. Taip, čia labai yra tokios na, geros komandos arba kitai tariant geros komplektacijos bruožas. Tai čia vėlgi... Mes kaip tas lyginas iš pasakų, kur galva... Taip, čia, žinai, dabar galvoju, vat, irgi, tau irgi toksai kaip yra klausimas. Koksai yra dabar labai pamirštas žmogus, kuris buvo labai labai iš blogos pusės linksniuojamas praeitą sezoną. Tai turbūt... Tai apie trenerį čia kalbama, turbūt apie Paulių Motiejūną kalbama, kur mes praeitą sezoną. Dabar kažkaip visi užtilo apie Paulių Motiejūną ir... Ne, nu tik gerai čia viskas gerai atrodo, kad čia jo ir nebėra, jo ir nereikia jau. Kaip praeitą sezoną čia turi atsistatydinti, taip toliau, bet tai komanda... Čia lietuvių bruožas, žinai, bet tai dabar gal irgi prisiminkim Paulių Motiejūną, kad vis dėlto jisai rinko tą komandą ir jisai surinko tikrai, sakant, na, po to blogo sezono buvo geras. Ir išmoko pamokas ir visiška pagarba. Ir tikrai pagarba reikia galų gale, manau, ir mums visiems prisiminti, kad na, tai yra tiek. Atsiprašom, Paulius Motiejūną, už parašytą kritiką praėjusiais metais, bet jeigu vėl pradės blogai žaisti, vėl kritikuosim, nes na, yra kaip yra. Vienas iš žaidėjų, beje, kurį, kai Žalgiris pasirašinėjo, galbūt daugiausiai kontroversijos ir kilo, daug buvo nepatenkintų, tačiau dėl tokių galbūt labai jau subjektyvių priežasčių, Roland Schmitz. Na, tikrai sakė, nes pradžiai pristatė mums kaip bosnė brangiausia komandos pirkinį ir daug kas, ai, čia Latvis, čia bus kaip su strėlinėku, na, tikrai teko pačiam girdėti to tokio didelio skepticizmo. Na ir vakar Rolands, Latvijos nepriklausomybės dienos proga, 2x2 suraitė 10-10. Tiesiog dominuoja Latvijos savo fizinė jėga, neturėdamas, atrodo, vizualiai to pranašumo prieš kitus, jisai išsiskiriantis net Eurolygos kontekste žaidėjas. Nestebina tavęs toks geras jo žaidimas? Nu, atvirai pasakius, stebina. Labai tokių klausimų buvo, kaip jisai įsiliesė kolektyvą. Vis nelengva šokti į tą rolę iš karto. Be abejo, ir tu nu, nelabai gali matyti tų jo tikrų savybių, kai tu žaidi tą Barcelonoje visiškai turėdamas kažkokias atskiras rolės, žaisdamas po keletą minučių, galbūt na, nedarydamas, negaudamas kažkokių laisvesnio to žaidimo, kur tu pajunti ir ne tik tai kovodamas dėl kamuolio, bet ir verždamasis, kaip imdamasis iniciatyvos puolime, kovoda žaidimas nugarą be abejo krepšį irgi, kas matėm, kad yra labai labai produktyvu iš jo pusės ir jisai ir turi judesių ir turi tas pauzes, tai sakyčiau, svarbiausia be abejo yra jo ta gynyba, jo na, begalinis kovingumas, kuris tikrai na, kiekvienose rungtynėse, vos ne kiekvienoje atako, jis stengiasi eiti kovoti dėl kamuolio, griūti, duoda fiziškumą, gynyba tiesiog elitinė, manau, tiek perimetre, tiek ypatingai
ypatingai nugarą į krepšį, kur vakar, sakyčiau, visi žalgiriečiai tiesiog blizgėjo ir ne vienas. Ne tik pas tie, kurie, na, ten priekinė linija, tai mes dažnai apdainuojam, kaip jie gerai ginas, bet vakar atstovėjo mūsų mismečiuose ir Ignas Brazdeikis, ir Arnas Butkevičius, ir Rūdė, be jokių pagalbų, tai čia aš nežinau, net toksai nonsensas gaunasi, kad įsikeičia aukštesni žaidėjai, kai bebūtų, nu, tu turi vis tiek jau faktas, kad dauguma komandų ir praktiškai visi žaidėjai jau turbūt, kai tu gauni tą mismeš situaciją ir bandai apžaisti, tai jau tikėsi, kad tau ateis dvigubinimas ir kažkur tai ten turėsi numes kamuolį, bet čia jokių pagalbų nebuvo ir nei vienas praktiškai žaidėjas negalėjo užpaustinti mūsų žaidėją, tai čia buvo tikrai tiesiog gražu žiūrėti. Ir čia galima ir tikrai daug komplimentų sakyti tiek Ulanovui, Brazdeikiui, tiek, aišku, Arnui Butkevičiui, tiek Šmitui. Na, tikrai tie žaidėjai gynyboje, sakau, padarė žiauriai gerą darbą. Arnas Butkevičius, aš jį noriu prie rungtynių su Armani lyderių pritraukti, nors vėl ten žiūri tų taškų, atrodo, nėra pasina, 7 jau, kaip Arnui, tai yra virš vidurkio. 8 atkovoti kamuoliai. 8 reboundai, tai yra jo karjeros rekordas Eurolygoje, jo didžioji dalis visų rekordų yra pagerintų, padarytų, kai jis dar už Neptūną žaidės, vis tiek ten buvo svarbesnis žaidėjas, tai taškų berods Arnas yra 14 ar 15 metės, tai gal ir šis rekordas kris, bet jo 8 reboundai gynyboj, čia irgi matom protokolę 2 perimtus kamuolius, tačiau tie deflectionai vadinamieji, kuris truputį pakeičia to perdavimo kryptį, tai jeigu ten tokius kažkaip protokolę pažymėtų, ten mano Arnas išsiskirtų ir jau tampa tokia kažkokia maloni tradicija, tie jo svarbus metimai, klatch metimai tuo momentu, čia irgi jau laidos pradžioje buvom prisiminę tą epizodą, kai visiškai Armanis priartėjo, tada Arnas perėmė kamuolį skirtą pangos su greitojo atako, užsibaigė ir paskui tą kosminį tritą iš aikštelės iškrisdamas. Čia irgi ką rodo apie žaidėją, rodo, kad jisai, na, nebūtų lengva ir, tarkim, tiem pripažintiem metikam, kai tu negauni mes tris kėlinius ir ketvirtam ir tokioj degančiai situacijai, keurą paleidžia ir ne pirmą jau kartą. Žinai, iš kito vertus, manau, pesarina ta psichologija ir ta visa būsena yra tokia, kad jisai žaidžia aikštelę, atiduoda, jo būtent užduotis aikštelėje nėra metimai ir jisai ir komanda ir treneris gerai jaučiasi, kai jisai daro savus dalykus. Jisai savus dalykus daro labai gerus, tai yra gynyba, tai yra tas fiziškumas, kur duoda, įima į kovo dėl kamolio, na, tiesiog viską tą juodą darbą jis atlieka ir kai tu atlieki juodą darbą, tu nesinervuoji dėl to, kad tu neišsimeti metimo ir tu žinai, kad, na, tu gali neišmesti nei vieno metimo, vis tiek tai nėra tavo užduotis ir jeigu tu esi laisvas, na, tu atsipalaiduoji, nežinai, kad ar tu pramesi, ar tu įmesi tą vieną kitą metimą, tau tikrai esmės nepakeis tavo kaip vaidmens komandos. Tai turbūt ir čia su to tokia gera aura jis ir eina ir matosi, kad vėlgi... Neturi tos naštos, kad tas metimas turi kreisti. Taip, kad kažkiek tai pas Tomą Dimšą yra, kad jisai išėjo į aikštelę, jisai prieš tai ten sužaidė amžiaus rungtynės, atrodo viskas gerai ir dabar, vėlgi, kažkiek tai priklauso, aišku, ir Tomas Dimša ir gynybo, jisai irgi daro gerus dalykus, bet vėlgi, na, per tas minutės atrodo kažkiek tai momentais galbūt norėjosi iš Tomo pradžioj tokio kažkaip bandyti laisvesnio gauti, lengvesnio tokio metimo. Nors pats pirmas momentas jo geras, jis prasiveržė perdavimą po krepšiu iškišo, atrodo, galbūt užsives, bet va, tas metimas iš tebeko sunkesnis prieš Deivisą neįkryto ir faktas, kad... Na, ir paskui vieną laisvą neišsimėtė. Taip, tai kad jie jo va, būtent žaidime tikrai va, priklauso, ar tu pataikys ar nepataikys, o Arno ta psichologija yra tikrai, ta našta yra lengvesnė. Dar vienas žaidėjas, kurio nėra darbas polime, bet turbūt yra vienas svarbiausių Žalgirio žaidėjų, Kevarijus Heisas, apskritai vakar su barankyte lyko vieną tik dvitaškį pabandė išsimesti, 5 reboundai gal irgi neįspūdingai, bet 3 perimti kamuoliai, čia vėl aš žiūriu protokolą, matau vieną bloką, tai galvoju, jeigu Pangosas meta trajaką, ant jo šoka Heisas ir Pangosas ant 2 metrų nedameta. Tai faktas, kad lietė tą kamuolį. Bet tokių niekad protokolė neįrašo, ne? Nu jo. Tas vienas įrašytas toks tikras buvo iš Arti Heinzų ar kažkam ten. Tas toksai gal lietimas. Nu, aš manau, kad turėtų galbūt skaityti. Aš nežinau, kodėl neįskaito, aš tai žinai. Bet... Kiek degam, jeigu Heisui trauma? Tai kad viskas gerai liktai. Na... Šiandieninių tyrimų mes dar nematėm dienos po rungtynių, tada jis pats lyg parašė, kad lyg ir nebus ilga trauma, bet sakė, lyg tinsta ta čiurna. Tai čiurna buvo, sakė, ištinusi ant tiek, žmogus yra
antiek su charakteriu, antiek yra komandiškas, kad sakė, po rungtynių su Asveliu jis ten išėmė tą koją ir negalėjo atgal įdėti į atgal į batą, nes buvo antiek ištinusi, kad sakė, jis niekam nieko nesakęs ir sukandęs dantį žaidė per skausmus. Tai, bet čia, o nėra paskui taip, kad prisižais ir neteksim dviem mėnesiam? Ne, tai čia... Gali Čiurnos žaizdamas su jie traumuotą dar labiau? Aš manau, Čiurna dabar yra tokia trauma, kad labai greitai yra gydoma. Bet greitai, ir, žinai, greitai, nelygu mums trečiąjį, penktąjį, dvi rungtynės. Ne, tai faktas, tai, bet aš manau, ne. Sukrynų biručių priekinę liniją, nežinau, ar norėčiau Eurolygų jau žiūrėti. Ne, manau, kad viskas bus gerai. Faktas, kad tikrai jo nėra įsiginėjęs, aišku, tos mobilus šoklus žaidėjas, ta Čiurna vis tiek duoda daug, bet tušiūnos traumas daugiau yra, ypatingai po tų Čiurnos traumų, blogiau atsistato tie gynėjai, kurie yra, ta greitumas yra pagrindinis dalykas, tai ypatingai tokie, va, Luko Lekavičio, jam labai svarbu, Heisui ir tam aukštesnė. Šmitas turėjo savo statyti Heisui, man to jis ant kojas užgriuvo ir, bet... Kaip galvoju irgi, ar Heisas pats, na, žiedamas į tą protokolą, nejaučia kažkas tiek amerikietis, legionierius, nulį taškų. Arnas, okei, Arna jau išauklėjo visą gyvenimą, jis rinkiniai su tą savo rolę atvažiuoja ir taip toliau. O tiem žmonėm tai reikia karjerą darytis, bet turbūt nekiš pagaliau į ratus Heiso karjeros traukiniui tokie statistikos protokolo skaičiai, kai... Na, turbūt nekvaili žmonės yra džiema Eurolygos komandų ir mato, kokį darbą atlieka gynyboje. Dabar, žinok, tie statistika yra antiek, nu, aš nesakau, kad antrarūšis dalykas, bet tikrai ne vienintelis ir pagrindinis, nes daug skambinėja ten ir tie patiems džiemam ir galų gale yra ten ir NBA dabar specialūs agentai, kurie žiūri, kaip tu elgiesi už aikštelės ir būtent, nežinau, naktiniuose klubuose ir taip toliau, tai mano vienas iš pagrindinių turbūt akcentų bus Žalgirio pagrindinė ta vieta, jeigu tu matysi ir tu žinosi, kad tu galėsi su ta komanda kilti aukštai, tai faktas, kad bus išdraskyti tie žaidėjai tikrai ir pavyzdys turbūt 19 metų Žalgiris, kur kontraktus gavo praktiškai visi žaidėjai ir tiek ir Maskoliūnas, ir Masiulis ten su turbūt kokiam Tomas su trim taškais vidurkiu, ne, bet jie bus visi išdrapstyti, nes komanda laimėjo, visi kažkokie darė ar vienokį ar kitokį darbą, tai na, norint laimėti, tu turi žiūrėti į tas pirmaujančias komandas, kaip tu komplektuoji ir taip toliau. Toliau Ūlė, tokios irgi keistos Ūlės rungtynės, turbūt labiau irgi buvo atsidavęs gynybai. 5 taškus tik surinko, kad krenta į akis, kad nei vieno kamulio neatkovojo Edgaras Ulanovas. Bandžiau žiūrėti, ar čia nebus koks nors jo rekordas, bet ne, ir praeitam sezone porą tokių rungtynių buvo įsipaišę. Labai man asmeniškai strigo toks juokingas epizodas. Galvoju dabar į kairę pusę polę, tai čia pirma rungtynių pusė. Jisai taip labai prašė kamuolį iš Evansų ir prieš mėlį tokį driblingiuką pradėjo kažką šūsti ir žaidė ir blogą pasą ir pabėgo, ar manis įmetė. Pats net liksiu tokią lengvą šipsenėlę, kad, na, biškį prisidurnevau. Kaip irgi tą Ūlės vertini, vieną dieną jo pilna, visur užpildo ir tą protokolą ir rungtynėse matai. Tokios rungtynės kaip vakar dar reikėtų pagalvoti, ar žaidė. Aišku, gal iš kitos pusės simetė saugus metimus, tai taškus nepataikė. Jeigu tu sakytum, kad jisai simetė kokius 5-6 savus metimus ir tas, nu, ar darė labai daug klaidų, bet kita vertus nebuvo labai ir progų. Matėm, kad Evansas daug ėmėsi iniciatyvos į savo rankas, matėm, kad tie procentai dvitaškių galų gale ir panašus kiekis tiek dvitaškių, tiek tritaškių, tiek baudų buvo mesta, tai nebuvo labai daug tų ir progų mesti jam ir atakuoti. Bandė ir tikrai darė labai daug gerų dalykų, kaip pavyzdžiui išprovokuotos pražangos, kur tikrai bandė atakuoti ten dabar. 4 pražangos išprovokavo Lonovas. Taip, atrodo, Džampolo Ryčiai irgi jis ten bandė atakuoti ir kitus, ir Davido Albitį irgi jisai tok trečioj pozicijoje ir būtent per jo tokį aktyvumą ir 4 pražangas susirinko Armani
ir galų galia jisai daug į dvigubino būtent pausto situacijos, jisai keletą kartų numetė. Tai jis buvo tas žaidėjas irgi galbūt ne statistinėse rodikliuose, galbūt jo ta nauda atspindėjo, bet faktas, kad tikrai nemaišė komandą ir bus labai daug tokių rungtynių, kur tiek Arnas Butkevičius, tiek Ulė neįmes taškų, bet komanda laimės ir bus galbūt tų rungtynių, kur jie patems, bus kur kiti žaidėjai. Tai šio faktas, kad kuo įvairesnis puolimas, tuo sunkiau skautinti ir tuo yra geriau Žalgiriui. Apie Dimšą buvom šiek tiek užsiminę, na, nepaėjo tie metimai ir labai mažai minučių praleido aikštėje, nėra daugiau ką apie jį turbūt kalbėti. Kevinau toliau irgi blankus, išsimetė tų tritaškių nemažai, iš penkių, tačiau pataikė tik vieną. Neblogai kovojo dėl kamuolių, keli epizodai ir gynybai Kevinau, tačiau toks vis dar norisi, kad žengtų kažkokį žingsnį į priekį, tikiu jį gali ir žengti. Lukas atrodo irgi išėjo neblogai ir pataikė ir tuo svarbu ir antroji pusė svarbu tokį tolimą savo flauteriuką neypatingą. Tačiau tik 13 minučių aikštelį praleido, tai čia turbūt Evanso sėkmingo žaidimo nesuvalgė Luko kažkiek tų minučių. Ten 3 ar 4 minutės žaidė kartu, bet faktas, kad kažkiek tai gynyboje reikėjo ir to fiziškumo daugiau, matėm, kad Evansas gynyboje tikrai labai gerai atstovė vienas prieš vieną. Bet aš tikėk irgi vakar irgi mes taip minėjom, kad na, Lukas daugiau tų prasiveržimų, aišku, kad tikrai tą kairę pusę jam konkrečiai uždarydavo, bet tie prasiveržimai jau dešinė pusė yra jau... Tai gal jau labai naglai priešininkai stoja ant tos kairės, jam palieka tą koridorių. Bet jisai anksčiau, kai tu naglai stovėdavo, tai arba jisai pramuždavo vis tiek tą būtent kairę pusę, arba jis darydavo, taip, arba jis darydavo tą vadinamą gyvatę, kur vis tiek jisai eidavo, apeidavo tą žaidėją ir paskui vis tiek eidavo į kairę pusę ir mesdavo kairę ranką. Tai dabar žiūri, vis tiek jisai eina į dešinę pusę ir net apie kairę. Kairėje net nemasto, tai sakau, Lukas. Smagu, nekai tokiam karjeros etape jungi naują ginklą visiškai. Taip. Nu, tai galbūt ir per treniruotės irgi yra akcentuojama, kad neleistėme kairę pusę ir vis tiek įgūdis po truputį formuojamas. O kažkiek tai apie ką manau, tai na, nuvėlė kažkiek. Tai jisai vien dėl to, kad polime matom, kad jisai yra visiškai priklausomas nuo tritašių, kad nugara tiek perimetre, iš perimetro jisai kol kas nieko negali padaryti. Na, bet principė toks jis ir yra. Nu, bet kažkiek anksčiau, ypatingai prie tam sezone, na, buvo tų situacijų, kad jis ir nugara vieną kitą kartą jisai visai neblogai užbaigdavo, bet, na, dabar matom. Čia pirmas kelias nuo jas nesėkmingas turbūt kirto ir per pasiekimą. Galbūt vėlgi, bet, na, čia... Ir aš dar turiu savo versiją, vis pasi atvykus žmoną, nes čia vaiko laukia, ten į šaltą, jam toj Lietuvoje, ne apie krepšinį galvoja. Laurinas Birutis, nežinau, pataisyk, jeigu nepritari, geriausios rungtynės kol kas Žalgirį. Taip, jeigu galim sakyti, kad praeitas rungtynės buvo su lygiai taip pat 8 taškais, bet gynyboje mes matėm, kad labai atakuodavo jie, buvo tikrai didžiulė skilė Žalgirio komandoje, tai per tas 11 minučių nebuvo nei karto praktiškai neužatakuotas, puolime susirinko savo tos metimus, tas jo žaidimas nugara su kokiais 8 driblingais, kur ten jau atakai laikas skirti. Aš net laukiu to epizodo, kai gaus tą kamulį. Jau tas atakai laikas, jau tik jau visą salę ošt pradeda, nes jau laiko nėra. Taip atrodo, tu mokai vaikus tos driblingų ir galvoji, nu, sakai, nu, maks tu 2-3 driblingai, nes tie, kas nors ateis ir te užmuš kamulį, jau lab, kad tas driblingas tas aukštas yra, čia žiūriu, 5, 6, 7, tie driblingai patruputį, jis tas skinasi kelias, skinasi. Bet, na, gerai, tu kamuolių nepraranda, tai čia vėlgi... Ir apsigynės, ar yra apsigynės? Ne, gerai, Laurinas, aš sakau, kol kas jisai tikrai tobulėja, sakyčiau, Eurolygos tam kontekste. Aišku, nebuvo labai atakuojamas pikinrolė, nes, na, tam tas polimas turbūt iš viso buvo bedantis, tai čia kažkiek ir pasisekė, žiūrėsim dar kitas situacijas, kitas rungtynės, kaip jisai spręs, bet, na, kol kas paskutinės rungtynės pozityvumo šioje. Jo atžvilgių buvo tikrai nemažai. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lošimo automatai, rulėtės, stalo lošimai, lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Okei, einam prie
savo dienos temelės, savo šios temelės. Daug kas dabar labai pradėjo diskutuoti iš tikrųjų šią temą. Final Four Kaune iš tikrųjų nėra dar priimtas sprendimas, tačiau kaip, kaip duodavo mums suprasti, kad Žalgiris vėl yra pagrindinis ir bene vienintelis kandidatas, gal kiti ir nenori organizuoti, aš tiksliai nežinau. Žalgiris irgi kreipėsi dėl organizavimų reikalingų pinigų, kreipėsi į vyriausybę, kreipėsi į Vilnių, į Vilniaus savivaldybę, prašydami prisidėti, perimti, pasidalinti kažkiek tais kaštais. Aš tavo žmonos paklausiu, sakau, žmona su Žalgiriu susijus tiek, jei aktualu, kad kai žaidžia Žalgiris, tai jinai vaikus mygdo, tai jai turbūt tik tiek. Sakau, žiūrėk, sakau, Eurolygos finalinis ketvertas, jeigu vyktų Kaune, čia kietai būtų fainai. Taip iš karto net nedvejodama, tai jo, nu, tai čia Lietuvai, čia garbė, taip toliau. Sakau, bet Lietuvai neįdomu, sakau, įdomu gaunas, kad tik tais Kauno Žalgiriui pačiam. Koks tada suinteresuotumas yra, na, toks vaizdas labiausiai nori pati Žalgirio organizacija. Pinigų uždirb, duoda Eurolygą už bilietus pasiem pinigus per finalinį ketvirtą. Kiek žinau, kad nelabai ten. Tai va, irgi aš, nes, na, tai pagalvau, tai tu turėsi krūvą reikalų neorganizacinių, krūvą turbūt išlaidų. O jeigu valstybė neįdomu, nedavė pinigų, nors ten bandė aiškinti jiem, kad grįž, privažiuos čia turistų, nors ir klausimas, kiek tų turistų privažiuos, žiūrint kokios komandos išeis. Bet privažiuoti, aš manau privažiuoti, aš man vis tiek, bet kokiu atveju Eurolygos, aš pačiam teko būti, kai buvau asistentas ten, dublerių jaunimo komandos, tai teko būti ir Stambule, tada abudu kartus Olimpiakos laimėjo ir Londone. Tai faktas, kad šventė yra, aišku, Londone ten, pusė Londono turbūt nežinojo iš viso, kas, kad yra vyksta, bet... Tas pusė faktas, 95%. Kad, nu jo, turbūt jo, bet faktas, kad šventė yra tikrai labai didelė, kad suvažiuoja labai daug NBA skautų, kad galų gale tam miestui ir pačiai Lietuvai na, atsipirktų, manau, tiek per viešbučius, tiek per maitinimą, tiek per kitus dalykus, galų gale vis tiek, nors ir vyksta penktadienį, sekmadienį, bet vis tiek daug kas atvažiuoja ketvirtadienį, vis tiek keturios dienos. Tai, o Vilnių pritemčia yra, na, tarkim, aš dabar įsivaizduoju, vyksta koks Europos šempas, buvo Vokietijoje, kažkokiam mieste konkrečiam. Tai ir važiuojas ir gali į tą miestą, nevažiuojate į Berlyną, nes sostinę kažką aplankyti, tai ar važiuotų čia tu sirgalių į Vilnių. Gal čia toks biškį triukas buvo, ne, Kauno? Nu, nežinau dabar vėlgi, kiek yra problemos, anksčiau būdavo kažkokios problemos daugiau su gerais viešbučiais Kaune, bet manau gal ir keletą, aišku, galbūt ir būtų keletą tų nedaug žmonių, kurie Vilniuje ten jau reikėtų jom labai jau to prašmatnaus viešbučio, bet kita vertus, manau, ir Kaunas kažkiek jau dabar pasitempė tai tuo atžvilgiu, tai faktas, kad Vilniuje galbūt kažkiek tai vieną kitą dieną, gal kokį ketvirtadienį tik tai pasiliktų, kas planuoja pakeliauti ir ten, ir, bet faktas, kad daugiau čia aišku, kad Kaunas turėtų daugiau suinteresuotas būti. O tada gerai, dabar pakalbam apie patį Žalgirį, nes irgi vaikšto gandai internetuose, nežinau, nei šaltinių, patikimumo, nei panašiai, tačiau sklando toks gandas, kad jeigu Žalgiriui yra užtvirtinama ta vieta finalo ketvirtė, tai Žalgiris atseit, kur turi dar tų rezervinių pinigų, nes tą jau yra sakęs Motiejūnas, kad yra pinigų, tarkim, dar vienam pasirašymui. Jau tada Žalgiris atseit eitų vabank ir imtų kažkokį žaidėją, nes jau čia, kadangi namuos finalo ketvertas, tai suprask, jau mes tada norim į tą ketvertą. Tai man apskritai toks, čia bent susiję dalykai, na, o Kaune, tai davai išleidžiam dar 2 milijonus, kad gal pateks, na, apskritai. Gal aš ne 2 milijonus, bet. Na taip, bet ar taip vyksta apskritai, kad ar su vienu žaidėju tu gali iš komandos, apie kurią nieks į play-offus nekalba, kad pateks, jau tap tokia, kur realių pretendentų finalinį ketvirtą. Tai reiškia, kad play-offus čia reikės laimėti seriją. Per anksti, manau, mes čia visi pradedam šnekėti apie tai, kad Žalgiris gali pati, nu, negali, o yra pretendentas į finalinį ketvirtą. Pirmiausia, manau, turėtume galvoti apie tai, kad išsilaikyti tose pozicijose ir būti rimtiems. Bet apie to paštonį jau galima tyliai? Taip, tai va, būtent sakau, kad būti rimtiems pretendentams į to paštonį, bet čia faktas, kad gali keistis viskas į vieną arba kitą pusę, bet pagal tas tendencijas, pagal Žalgirio žaidimą, nepanašu, kad jis labai keistusi į blogąją pusę, bet kita vertus, labai svarbu komandiškume ir komandoje išlaikyti brandulį ir dabar, kai viskas sekasi, tau įnešti kažkokį kitą žaidėją, aš manau, netgi pačiai komandos atmosferai nėra labai gerai. Nu, dabar viskas yra atrodo gerai. Nu, taip,
Na, daug dėvešku, ten traumo ir tai, bet na, kai tavo čia yra dabar toksai metas, kai netgi ir tu Lauriną Birutį gali išleisti 10 minučių ir tu nenukenti. Galbūt prieš kitas komandas, okei, tu galų gale nudegsi su Biručiu, pamatysi, kad tu ten vieną, dvi minutės nudegi su Biručiu, netgi galėsi ten mažiau jam leisti iš karto pasireikšti, na, eisi su Heisu, eisi su Šmitu penktoj pozicijoje galų gale, kur viskas tikrai yra gerai. Tai nemanau, ir matėm, kad Žalgiris, tas sėkmingas Žalgiris, jisai tikrai tų žaidėjų keisdavo, arba nekeisdavo, ar keisdavo minimaliai, tas pas dabar vienas už pavyzdžių Lietkabelis irgi, kuris pasitikė savo žaidėjais ir nuo pat pradžių iki pat galo, tai nemanau prasmės iš viso dabar, kad kažką tai daryti. Pritariu tau, nes na... Jeigu ten, nu, žinai, LeBrono Jameso nepasirašysi, ten kažko... Nėra rinkoje tas už tą kainą, kad čia dabar Žalgiris pasiūlės kažkokius milžiniškus pinigus, kad tau keistų visiškai visą ir kad tai būtų kažkoks Eurolygos stebuklas tam kontekste. Tai, jeigu jau būtų tokių laisvų žaidėjų, manau, pasimtų tikrai ne Žalgiris. Mycičių šefės... Mirotičių, kaip pasveiks, jo, tai čia... Va, būtent. Grigonis gal grįžti, ten gal išmes Panathinaikos, už milijoną kol kas netidirba. Okei, okay, o šiaip norėtum, kad vyktų finalinis ketvirtas? Aišku. Kaune. Važiuotum aišku. Gyvai žiūrėti? Be abejo, net nėra kažnigėti. Aš irgi kažkaip man atrodo, kad va vien iš to tokio valstybės įvaizdžio prasme, tai va čia yra didelis tikrai reikalas, o ne tam, kad tada... Žalgiris suprask finalo ketvirtą namuose, tai taip, turėtų... Taip, bet nesimėto tais kvietimais, tai nu, būtų smagu. Okei, okay, kita savaitė Eurolygoje, kaip ir minėjom, yra dviguba. Trečiadienį Žalgiris žaidžia rungtynės su Baskonija. Penktadienį su Valencija, abi rungtynės Ispanijoje, tai turbūt net į tarpą į Kauną nereikės grįžti. Tas skrydis nebus toks ir didelis vietoj. Baskonija yra... visiškai atvirkštinis variantas su Armaniu. Tai yra blogiausiai besiginanti komanda, tačiau geriausiai puolanti komanda Eurolygoje. Prieš kurios varžovus, koks tipažas priešininko Žalgiriui yra palankesnis? Šiaip labai nenorėčiau sakyti, kad jauni žaidėjai girdėtų, ką tu čia šneki. Atrodo tada pagal tą tendenciją, kad nebereikia gintis, o tik tai pulti. Ir tada yra laimintis žaidimas. Tai... Bet iš kitos pusės Anadolu tai įrodė ir įrodė daug komandų, bet da, sakyčiau, būtent jeigu šnekant apie Baskoniją, tai vieną pavardę turbūt galima ištarti ir kažkaip aš jį pamačiau, tai Markus Howard. 8 rytas susimeta per rungtynę. Savanaudžiukas toks, juodoji skylė vadinamoji. Bet tai aš galvojau, kad jisai savanaudis, bet na, okei, okay, ten 0-9 asisto, bet jisai ir mato aikštelį ir atiduoda tą perdavimą, kai kada galbūt vėlgi, na, ar ten žaidėjai galbūt nepagauna, bet tikrai nėra tas, kuris visiškai ten dvigubint ar ten nevertintų situacijos. Ne, jisai yra protingas, tikrai žaidėjas, bet na, toksai atominė bomba, tokia atominė musė, kaip ir kitaip galima pasakyti, kad, nu, kaip jam neduoti užsikurti? Tašku... Nes jis labai visoks būna. Jis būna su labai blogom rungtynėm, o būna su kosminėm rungtynėm. Tai, žinai, yra tų žaidėjų labai daug Žalgirio komandoje, bet... Bet ar Arną prie tokį sugaudys Arnas tokį? Arnui gal šiek tiek žinai, kad jisai gali, staigaus reikėtų? Jisai porą metimų dabar su ko su Makabiu man teko, stebėjau keletą rungtynių Baskonijos, bet taip su Makabiu dabar prisimenu tą momentą, kad jisai užsikūrė, ten įmetė 2-3 tritaškius pailių ir taip jau tas Lamelo bolo metimas turbūt prie Žalgirį, tai buvo jo stiliumi, jis atsivarė iš kokių 9 ar 10 metrų greito. Rastau tokį. Neįmetė, bet su vien ta pačia veido išaiška, ar įmetė, ar nepataiko, tai vėlgi rodo, kad na, jis psichologiškai yra tikrai tvirtas. Sunku Žalgiriui bus, sakyčiau, apie gal prognozijas galim, nežinau, gal ir vėliau pašnekėti, vėliau. Bet Baskonija namie žaidžia tikrai labai visiškai urganinį krepšinį. Po kiekvienos klaidos Žalgirio bus tikrai, gali būti netgi tokių momentų, kad nespėsiu bauduoti, nes ant greito ten yra momentų, kad yra ant greito, jie meta tritaškis net negalvodami. Aišku, yra Markus Howard, kuris dažniausiai net dviejose rungtynėse tik tai išėjo į startą, o šiaip eina kyla nuo suolo, tai įsivaizduokit, yra tas startinis penketas, kuris yra tikrai neblogas ir per Henry, aišku, ir Gedraitis, ir Darius Thompson, bet kita vertus tą tokį impulsą, kai tu gauni dar iš tokio žaidėjo, kai jis eina tas atsarginis,
Tai tikrai tokia komanda, sakau, išlaikanti savo stiliumi, bet Markus Howardas yra visiškai teikiantis prie tos sistemos, prie to uraganinio polimo ir tikrai gerai žiūrėsim, gerai paskui. Howardas rezultatyviausias yra žaidėjas, komandai 17 taškų pelno, dar du žaidėjai, kurie renka dviženklių taškų skaičių, tai jau tavo irgi paminėtas Darius Thompson, kuris pernai berods buvo pagrindinis kandidatas Žalgirį, kur Moody pasiėmėm. Ir dar nepaminėtas tavo, nepaminėtas vienas žaidėjas, Maikas Kotsaras, estų vidurio polės, iš tikrųjų stebina mane, gerai atrodo jis Eurolygoje, toks auskulinis centras, ne, nemeta iš toli, bet tvarkingai. Taip, savo darbus gerus daro, nugarą gerai žaidžia į krepšį ir lygiai taip pat atinkantį ir kaip yra. Praplatina tokią žaidybį, paivairina tą tokią polimo arsenalą, nes ten tikrai labai daug iš perimetro, kurie mėto, kartais netgi iš kito pozicijų retai kada daina, nes vien tik tai eina tas greitas polimas, jų labai daug greito polimo, labai daug tikrai improvizacijos, labai daug tritaškių metimų išmeta, kaip ir Gedraitis, tik Sitikerskis, atrodo labai neblogai ir jeigu apie Gedraitį mes turbūt, na, šnekam ir jau per eilę metų, kad jisai yra visiškai kitoks negu rinktinėse, bet na, Tadas Sitikerskis, kai buvo praeitas metais, matėm Ivanovičių pakeitęs pagėje, tai kažkiek to žaidybinio laiko sumažėjo, bet dabar vėlgi matom, kad tikrai treneris pasitikė jo ir jisai vėlgi daro tai, ką moka. Na, šiuo laikinį trenerį vertins, jis yra tokį žmogų, kuris taip. Irgi nereikalaus to kamulio, atidirbs gynybui, bėgs visur. Nu, kaip sakant, jo žaidimas prasideda nuo polimo, bet nuo gynybos, bet kita vertus, na, kažkiek yra aktyvumas, toksai jau didesnis gaunasi iš jo pusės, tai čia yra, gera tendencija. Baskonė tokia būna irgi turi du veidus, labiausiai atspindi dvi rungtynės išėlės, kaip Villarbanė sugebėjo 61 tašką įmesti prieš Asvėlį ir buvo sutriuškinti. Tada sekančios rungtynės vyko namuose, tai 116 Makabijų atkrapsio, na, tai 61, paskui 116, parodo, kad tikrai komanda turi porą veidų, reikia tikėtis prie Žalgiriuką, matysim tą Villarbaninį veidą. Top sportas favoritais laiko Baskonė ir gana stipriai Žalgiriui, ten apie 30% tik tais paliekama šansų. Penktadienį pas kitus ispanus, pas Valenciją, kur irgi turi tiek pat pergalių pralaimėjimų kaip ir Baskonė, 4-4 ten pas juos. Pagal stetsus, žiūrint, visur Žalgiris geresni už Valenciją, mes tokie atrodo lyg panašus, tačiau mes visur šiek tiek geresni. Chris Jones ir Dublevičius, du lyderiai, unikali rotacija pas komandą, tik Dublevičius ir Chrisas Džiaunsas žaidžia po daugiau negu 20 minučių, kai Žalgirį 5 žaidėjai žaidžia virš 20, iš tikrųjų beveik 7, nes ten Ygis 19.9 ir panašiai. Pas juos 12 žaidėjų virš 10 minučių, na ten aišku taip nesigauna, nes keli iš jų nepilnas rungtynės sužaidė, turbūt traumelės ir panašiai. Tačiau tokios rotacijos, bent jau žiūrinti komandos stecus, apskritai nesu dar matęs Eurolygoje, tai čia turbūt tokia kaip ir vizitinė kortelė šitos komandos. Bet kalbant apie žaidimo planą prieš juos, na tai yra tik du išreikšti žaidėjai, kurie ir vieninteliai du pelno tą dviženklį taškų skaičių, tai užtenka turbūt, kai išjungtų tą Chrisą Džiaunsą su Dublevičiu, nebus kam ten žais? Na, žinai, ta Valencijos komandos galbūt tokia pagrindinė savybė ir pagrindinis toksai pliusas tos komandos yra tai, kad na, jie jau ne pirmus metus žaidžia su panašias sudėtimi ir tik vieną kitą žaidėją ateina. Na bent jau su Dublevičiu, tai jau nepilnus. Dublevičiu, iš viso nežinau, kelintą ten sezoną žaidžia, neklystu, 8 gal. Tai faktas, kad tikrai yra ta tendencija ir tas brandulys išliko, čia yra labai svarbu ir kita vertus, ką matėme ir šį sezoną, kad komanda ne viena yra visiškai namų, kad yra nugalėjusi tiek Anadolo, tiek Olimpiakos išvykoje ir nugalėjusi vienu tašku ir matėm, kad tikrai iš tų 8 rungtynių, kurias turėjo net 5, jeigu neklystų rungtynės, dabar skaičiu 4 rungtynės, kur baigėsi 1-2 taškų skirtumų, tai faktas, kad jeigu tu nori laimėti prieš šitą komandą, tai tos komandos, kurios turi labai daug tų tokių lygių rungtynių, jie gauna tą tokią, kaip ir vadinamą, imunitetą ir dažnai
dažnai sunku su tom komandom žaisti, kai jos jau būna įpratusios ir įpratusios žaisti to paskutinio metimo žaidimą, kai tu žinai vis dėlto, kad tu pasitiki, ar gal galia, ar tu prametėjai metimą, bet tu vis tiek žinai, kad na, galbūt kitose rungtynėse tu pataikysi, tai yra pavojinga komanda, bet aš, jeigu taip šnekant iš tų dviejų komandų, tai tikrai žymiai labiau bijau Baskonijos negu Valencijos. Manau, kad Valenciją mes tikrai galim ir turim nugalėti. Valencijos, na, labai, labai iš tikrųjų keistos tos rungtynės, jie pralaimi Asvėliui, tarkim, namuose, paskui išvyko į nukalą Efesą, išvyko į nukalą Olimpiakosą. Tada bangos. Namie Monakas nugalėtas, tada nuvažiuoja pas Virtsą, gaunant 30 taškų. Taip, tai irgi taip, komanda taip, reiškia... Labai banguoja, taip. Jeigu galima sakyti, kad galbūt ir Baskonija, ar ten būtų, pavyzdžiui, tas pats Asvėlis, ten, kur pasiema tikrai savo lentynos, tos vadinamas komandas, tai čia Valencija yra labai, na, neprognozuojama. Kartais galbūt ir varžovai per daug nuvertina juos, kad tikrai, na, vienintelis galbūt Chris Johnson, toksai irgi, bet irgi nepavadinsiu Eurolygos žvaigždė, tai vis tiek ta komanda, kuri, na, tikrai tu, jeigu tu žiūrint į pavardes, na, turbūt sakyčiau, kad viena iš tokių tų lentynos, visiškai lentynos galų, būtent tos lentynos komanda. Turiu tau tokį klausimą, tau iš Top Sporto neskambino, darbo nesiūlė? Kol kas dar ne iš to. Aštuonios rungtynės, Žalgiriuko 5-3, gal jum ir buvo netikėtas, bet jeigu žiūrėtumėt mūsų laidą ir klausytumėt Tomo prognozių, tai iš anksto viską žinotumėt. Nu, kol kas 8-8. Aš nežinau, ar tu drąsiai ir nori tęsti gal per dvigubą savaitę, jeigu pakeisiu traumą ar kažką, bet na, galim taip tiesiog, pavyzdžiui, kiek bus pergalių, arba ar jeigu nori, gali konkrečiai abiem rungtynėm po prognozių. Turbūt jau pasakiau kažkiek. Prieš tai, kad Valenciją turėtume nugalėti, prieš Baskoniją, manau, netgi prognozuočiau taip iš tos pesimistinės pusės, kad, manau, nebus į vienus vartus, bet šansų, manau, su Baskonija mes neturėsim. Aš taip prognozuoju, kad vienas iš Ispanijos parsivešim. Ne, parsivešim vienas, nu ko iš čia nori dabar visą. Ne, vienas iš Ispanijos man irgi. Tikrai, nebūtų labai blogai ir aš tai prognozuoju, kad Valenciją mes nugalėsim, nuo Baskonijos mes pralaimėsim. Na, per daug bėganti komanda, per daug gerai žaidžianti ir vis dėlto ta dvigubą savaitę irgi duos savo. O kad užpildyti tas liūdnesnės dienas, kai nėra krepšinio, kai nežaidžia Kauno Žalgiris, visada turim puikų pasiūlymą, Twain Sports. Twain.sport galite ieškoti internete arba nueiti www.topsport.lt ir ten viršui Twain toks geltonas ženkliukas nupieštas paspausti. Unikalus projektas lietuvių, naujas sportas, nauja krepšinio lyga, hibridinis krepšinis, trumpai taisyklės, jeigu dar nesate matę mūsų laidų ir negirdėję, žaidžiama vienas prieš vieną, du skirtingus krepšius, žaidėjai per minutę turi įmesti kuo daugiau taškų. Yra keturios zonos, iš kurių yra mėtoma, metimai yra įvertinami nuo vieno, dviejų arba trijų taškų verte. Nepriklausomai nuo to, ar tai yra metimas iš arti ar iš toli, mačas trunka minutę, laimi tas, kuris surenka daugiau taškų. Viskas organizuojama turnyro principu, turnyras įvyksta per valandą, visas jisai įvyksta. Turnyre dalyvauja 8 žmonės, suskirstyti dvi grupės po 4 žaidėjus. Ten sužiūrė visi su visais, po du geriausius patenka į pusfinalį, finalas, nauja valanda, naujas turnyras. Nuo 10 ryto iki 24 valandos, kiekvieną dieną. Tai sakau, jeigu turi tą krepšinio ilgesį, tai bet kada šitą įsijungiat, pažiūrit žinomų veidų, tenais rasit. Daug žinomų veidų, tikrai. Taip, sudalyvavom ir mes, jau legendomis apipintas pirmasis O sporto turės mačas tarp manęs ir Tomo. Atkaklus mačas. Lygiom baigėsi, bet va, yra ten taisyklės, tos vertės ir taip toliau. Tai Tomas iškovojo pergalę, svarbią pergalę turnyriniai lentelį, nes nedaug dalyvių, tai kiekviena pergalė svarbi. Aukso vertės. Tai dabar kviečiu pažiūrėti antrąjį mačą, kur vėl aš, tai ten nesitikėkit daug taiklių metimų, susitinku šį kartą su kitu Tomu Langviniu. Tai gerų jums emocijų nespoilinsim, bet ten, kaip sakyti, verta mačą žiūrėti iki paskutinių jo sekundžių. Twain Sport. Twain Sport lygos antrasis mačas ir visai netrukus Justas Naulickas bandys atsitiesti po nesėkmės pirmojoje kovoje prieš Tomą Langvinį. Mačas, kuris jau prilyginamas šioje grupėje mažajam finalui, nes pralaimėjęs žaidėjas praktiškai netenka vilčių užimti pirmą vietą grupėje. Ir
Ir Tomas Langvinis puikiu tolimu metimu pradeda susitikimą. Pirmauja jisai 3-0, nes tas metimas buvo 3 taškų vertės. Justas Naulickas pataiko 1 taško vertės metimą. 3-1, pirmauja vis dar priekyje Tomas. Dar vienas taiklus snaiperio metimas. 5-1, štai taip. Pirmas 30 sekundžių veda Tomas Langvinis prieš Justą Naulicką. Justas Naulickas panikoje, o pataiko vieną metimėlį ir švelina atsilikimą iki 5-2. Langvinis jau matome atsipalaidavęs. Oi, Justas Naulickas įmeta dar vieną ir jau 5-4. Justas Naulickas, trečias metimas iš eilės ir jis jau priekyje 6-5, 15 sekundžių lieka iki mačio pabaigos. Tomas Langvinis jau dabar panikoje laksto prie tų kamolių. Lyg patrakęs bando įmesti skubą, nieks jam nesiseka ir Justas Naulickas gali išsaugoti viltis patekti į finalą. Paskutinis lemiamas 3 taškų metimas ir... Bum! Dar Justo bandymas, jisai skrieja pro šalį. Kągi, dramatiškas mačas Twain Sport O Sportas lygoje ir matome džiaugsmą ir nusivylimą abiejų sportininkų. Kągi, po kelių savaičių mūsų eteryje finalas tarp Tomo Purlio ir Tomo Langvinio. Twain Sport. Na, dar supratau ką. Atsispaudimų turbūt reikia padaryti, nes iš tolimiausio taško pasirodo nelabai sysės užtenka damės iki krepšio, tai čia toks irgi. Ir dar tokia pamokėlė, kad pirmas metimas visgi, kaip sako, snaiperiam daug lemia. Mano pirmas daug maž metrų per trumpas ir metrų į šoną. Šiek tiek moralę pamažino, neneiks. Džiaugiuosi, labai daug uždėjo pirmas pataikytas trajakas. Čia net ketvirtaškis, galima sakyti, yra pataikomas. Jis uždavė man gerą ritmą, pasitikėjimą, vidury distancijos. Nusimušė kvėpavimas ir pradėjo drebėti ranka, o paskiau pasakiau, ai, ir dar kelius įmečių. Tai va, tai džiaugiuosi, laimėjau, džiugu. Bet jūs tas irgi gerai žaidžia labai, tikrai. Šaunuolis, varžovas vertas pagarbos, bet nevertas finalo. Tai va, žodžiu, likau be pergalių šitam projekte, bet patyręs labai gerų emocijų, o sekite mūsų laidas ir tikrai netolimoje ateityje išvysite jau lemiamą mūšį tarp dviejų Tomų, Tomo Langvinio ir Tomo Purlio. Kaip manai seksis, kaip tau seksis jau lemiamoje kovoje? Aš manau, kad turėtų sektis gerai, kitam Tomui atrodo irgi, kad turėtų jam sektis gerai, pasižiūrėsim, kaip bus iš tikrųjų. Ačiū, kad mūsų žiūrėjote, čia buvo Širdė žaliai balti ir lauksime jūsų kitose laidose. Iki. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lašimo automatai, rulėtės, stalo lašimai, lažybos. Nesaikingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai.